Sveiki, automotofanai! Šiandien aš noriu Jums pristatyti naujieną Lietuvos rinkoje automobilį GWM Ora 3. Noriu papasakoti Jums būtent moterišką žvilgsnį į automobilį. Kas man patinka? Visų pirma patinka, kad dizainas yra klasikinis, o vidus yra šiuolaikiškas. Labai gražus žibintai. Plius, kas labai dar patiko, kad yra labai graži spalvų paletė. Spalvų paletę tuoj pamatysit, kažkur tai pamatysit. Plius patinka, kad šis automobilis nėra didelis, visur galėsit prisiparkuoti. Jeigu aš turėčiau tokį automobilį, kai tik tai pradėjau vairuoti, tai būtų, žinokit, svajonių svajonė. Važiuoja tyliai, gan minkštai važiuoja, jau aišku pabandėm, jau pavažiavom iki čia. Labai paprastai valdomas. Nereikia, kai atsisėdi už vairo, net nereikia nieko paspausti, tiesiog atidarai durelės, atsisėdi, paspaudi, stabdi ir automobilis paruošęs jau važiuoti. Tuoj parodysiu Jums ir vidų. Net raktelį labai gražiai padarė. Pasižiūrėkit. Negėda rankose laikyti. Žinoma, vidus. Ką noriu pabrėžti, tai kas patiko, tai dizainas. Dizainas man užneša į Bentley, vat būtent šitie prasiuvimai. Ir siūlai tokie mėlyni, stilingi. Atsisėdam į vidų. Kas patinka viduj? Ne per daug mygtukų. Vat tas svarbu. Aš, pavyzdžiui, labai nemėgstu to viso atsisėdi į mašiną maiginėjimas. Šitą mašiną prisimena. Vieną kartą užduodi jai viską, ne? Kaip tas liečia ir sėdynės, ne? Vat, pavyzdžiui, sėdynės, jos yra elektra valdomas. Pas mus visada su Edgaru buvo barniai. Aš atsisėdu, aš visada labai prisitraukiu prie vairo, ne? Va, matot? Plius aš visada sėdžiu aukštai, man patinka matyti visą kelią. Ir, žinoma, ištraukiu vairą, prisispaudžiu prie vairo. Ir kai Edgaras ateina prie mašinos, žinoma, aš paskui viską pamirštu, Edgaras ateina ir viskas, sako, gnomas sėdėjo. Tai ir prasideda, ir tada ir neatsisėst negali, turiu atsisėst, atsitraukti. Šitą mašiną prisimena, kas sėdėjo. Čia vat yra toks jutiklis, jinai mato, kas atsisėdo, ir pagal jį viską atgal sureguliuoja. Mašina yra super protinga. Plius, ateikit čia. Mielas moteris, jūs tik pažiūrėkit į dizainą sėdynių. Sėdit kaip karalienės. Didžiausiai komplektacijoje žinau, kad bus netgi masažas. Šitoj nėra, bet kaip už tokius pinigus, žinokit, čia netgi žiūrėkit, netgi multimedija yra kaip prabangiam automobilį. Kas gerai, jūs pasižiūrėkit į kokybę. Ši mašina kalba. Bet, su mano anglų kalba, aš nežinau, ar jinai mane supras, bet šiaip turėtų. Ir kas dar yra gerai, aš dabar mokinuosi anglų kalbos, ir galima netgi savo akcentą šiek tiek patobulinti. Hello, Ora. Yes, I'm here. Open left window. Okay, open. Hello, Ora. I'm listening. Close the window. Šaunuolė. Kaip oda versta, netgi galėčiau pasakyti. Plius tas retro dizainas su šiuolaikišku tokiu prieskoniu. Dėl vairo. Kiek aš žiūrėjau apžiūras, visi sako, vairas per plonas. Mūsų moteriškom rankom yra kaip tik, aš manau. Kas dar labai patogu valdyti multimediją ant vairo, kas man dar patinka. Va, matot kaip? Va. Jūs galite visą mašiną iš visų pusių pamatyti. Aišku, mes dažnai pasiėmėm su savim kavos puodelius.
Tai čia jiems irgi yra vietos. Man šitas labai mygtukas, labai gražus, jisai kaip briliantas. Noriu grįžti prie kameros. Žiūrėkit. Kamerą galima valdyti labai paprastai, gražiai, teisingai prisiparkuoti ir joks vyras nesakys, kad čia moteris parkavus. Dažnai mus trolina. Va. Dar noriu parodyti, kaip atsidaro. Matot? Neiškrenta bilenkai, o gražiai moteriškai atsidaro. Kvietimas, kaip akytės labai gražiai atrodo. Nu, toks dizainas, nieko čia nenustebinsi, žinoma. Ir žiūrėkit. Op. Akinukus įsidėjom. Ir, akinukus įsidėjom. Ir uždarėm. Ir vairuojam. Visada žinom, kad ten yra akinukai nuo saulės. Tas irgi labai pagalvoja apie mus moteris oro. Gale nepataupė vietos, žinokit, kaip, vos ne kaip crossoverį mūsų vietos gale. Žiūrėkit, sėdžiu, maksimaliai atraukta yra kėdė. Aš nesu aukšta, 1,68 m mano ūgis, bet pasižiūrėkit, kiek vietos. Ir, žinoma, mamytėms svarbus labai dalykas yra easy fixai. Dar vienas dalykas, kas patinka. Dažniausiai galinės sėdynės būna, tokios negražios, tokios paprastos. Jūs pažiūrėkit, kaip čia gražiai padaryta. Žinoma, jeigu turit paauglius vaikus, kaipgi be porankio. Kavos puodelis arba arbatos irgi yra kur pastatyti ir gan tvirtai patogiai laikysis. Čia, žiūrėkit, yra, taip padaryta ne plastikas, o kaip guma. Labai gerai laikysis ir neišsipils nieko. Koks dar pliusas, dažniausiai, kaip aš ir minėjau, gale pataupo grožio. Čia oro pasistengia ir padarė tikrai gražiai, irgi ir apsiūta, ir čia alkantara, ir plastikas toks minkštas, nepigus irgi įdėtas. Kaip tokiam automobiliui už tokią kainą, aš manau, nepataupė ir padarė gražiai. Kas dar, ko nepaminėjau, tai garsų sistema. Yra įdėtos 6 kolonėlės. Tai, kad jeigu mėgstat garsiai, aš tai, pavyzdžiui, labai mėgstu vairuoti ir dainuoti, ypatingai, kai sustoju sankryžoj kur nors prie šviesoforo, tai rėkiu kaip reikiant, tai labai gerai padaryta. Čia yra įdėta premium garso sistema. Bagažinė yra nedidelė, bet mes moteris nevežiojam ten, pavyzdžiui, kokių nors statybinių medžiagų, bet cemento maišas tikrai čia tilps ir netgi 2, o iš parduotuvės 3 krepšiai tokie maksimos dideli tikrai tilptų, kas yra gerai. Papildomo rato pagalbinio čia nėra ir nebus. Mums to ir nereikia, mes vis tiek patys to nedarysim. Skambinat vyrui, atvažiuoja ir viską sutvarko. Apie tai, kaip važiuoja, dar pamiršau pasakyti, turėjau pirmą mašiną, tai žinokit, troleibusai Lenkia labai sunkiai važiavo. Tai kaip važiuoja šita, tai žinokit, moteris, jeigu mėgstat palakstyti, tai 170 arklio galių pilnai užtenka, žinokit. Ir rezimuojant, ką aš norėčiau pasakyti. Tikrai labai gražus dizainas. Kam patarčiau šią mašiną? Moteriams, kurios tik tai pradėjo vairuoti, kaip antra mašina šeimoj. Ir jeigu kažkada svajojate apie Mini Cooperį, tai labai panašus modelis.